Antradienį pareiškęs, kad pedagogų streikus inicijuojančioms švietimo darbuotojų profesinėms sąjungoms įtaka daroma ir Rusijoje, premjeras socialdemokratas Algirdas Butkevičius sukėlė tikrą ažiotažą. Sunkiai patikėti jo žodžiais gali ne tik kolegos politikai, bet ir švietimo darbuotojų profesinių sąjungų atstovai. Savo ruoštų jie pripažino dėl premjero žodžių netmetantis galimybės kreiptis į teismą. Mokytojai reikalauja, kad nuo rugsėjo būtų pradėta įgyvendinti algų kėlimo programa, bet to siekia, kad būtų atsisakyta per krizę įvestų vadinamųjų atlyginimų žirklių, kurios esą leidžia švietimo darbuotojams už tą patį darbą nustatyti nevienodą atlygį. Tam įgyvendinti reikia apie 18 milijonų eurų, kurių švietimo ir mokslo ministerija sako neturinti. Savo ruoštų finansų ministerija ir premjeras nepritarė valstybės biudžeto peržiūrėjimui. Butkevičius taip pat sakė, negalintis įvardinti konkrečios sumos, kiek mokytojų atlyginimų kėlimui šiemet bus skirta lėšų papildomai. Išplatintoje Jungtinių tautų ataskaitoje rašoma, kad susiskaldžiusi Sirija yra ties žlugimo riba. Sirijos kariuomenė paviešino filmuotą medžiagą apie tai, kaip ginkluotosios pajėgos ruošiasi dideliai karinei operacijai, kurios tikslas atgauti šiaurės vakarų Idlibo provinciją. Neseniai Sirijos kariuomenė kovojo su Islamo valstybe dėl šios provincijos tvirtovės Rakos, o Rusija ir Amerika sudarė sutartį dėl paliaubų, į kurią Islamo valstybė neįtraukta. Trečiadienio naktį vyraus šaltukas, snyguriuos, bus apie 2-1 laipsnį šalčio. Įdienojus krituliai bus skystesni, temperatūra kils iki 3-4 laipsnių šilumos. Ну, давай, давай. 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 Ну, давай, дав